Sveiki, su jumis laida Delfi diena ir aš Kristina Pocytė. Šiandien laidoje matysite. Dėl omikron atmainos griežtinama izoliacija. Kinijos kerštas, muitinėje stringa kroviniai iš Lietuvos, vyriausybė verslams žada paramą. Prezidentas Gitanas Nausėda Šalčininkuose pasiskiepijo sustiprinančiąją dozę. Dėl omikron atmainos griežtinamos izoliacijos taisyklės, nuo rytojaus asmeniui nustačius ar įtarus koronaviruso omikron atmainą, izoliuotis 10 dienų turės visi su juo kontaktavę žmonės. Nepriklausomai nuo to, ar jie yra pasiskiepiję ar persirgę COVID-19 ligą. Galimybės trumpinti izoliacijos tokiais atvejais nebus. Susitrumpinti izoliacijos negalės ir iš Botsvanos, Esvatinio karalystės, Lesoto, Mozambiko, Namibijos, Pietų Afrikos Respublikos ir Zimbabvės atvykstantys keliautojai. Izoliacijoje dėl omikron atmainos esančius asmenis policija tikris griežčiau. Prezidentas Gitanas Nausėda pasiskiepijo sustiprinančiąją dozę nuo COVID-19. Tai jis padarė Šalčininkų vakcinavimo centre. Drauge su prezidentu pasiskiepijo ir apie 10 jo komandos narių. Nausėda paaiškino, kad sustiprinamąją vakcinos dozę pasirinko gauti Šalčininkuose, nes nori padrasinti žmonės skiepytis. Mat Šalčininkų rajone mažiausia pasiskiepijusių gyventojų šalyje. Nausėda patikino, kad ir jo žmona Diana Nausėdienė ketina skiepytis trečiąją vakcinos nuo koronaviruso dozę. O pirmadienį Nausėda pranešė susitiksantį su premjere Ingrida Šimonyte aptarti galimybių paso reikalavimo vaikams nuo 12 metų. Jo teigimu, tai kelia papildomų iššūkių ir problemų. Šio klausimo aš noriu susitikti su premjere. Pirmadienį esame numatę susitikimą. Iš tikrųjų, galimybių pasas vaikams kelia tam tikrų papildomų iššūkių ir problemų. Todėl norėtųsi labai išgirsti artikuliuotus atsakymus, o kuo jisai galėtų būti naudingas, būtent kuomet mes kalbame apie šią amžiaus grupę. Šiuo metu Konstitucinis teismas, kaip jūs žinote, neilės tvarka yra priėmęs grupės Seimo narių kreipimasi. Taigi galimybių pasą kaip tokį tam tikras jo nuostatas kvestionuos dėl atitikimo konstitucijai. Ir manau, kad tai yra gerai. Mes įvertinsime teisinius aspektus ir žinosime ateityje, ar yra nesuderinamumo su konstitucija ar ne. Kinijos jūrų uostuose stabdomos prekės iš Lietuvos. Pirminiais duomenimis užstrigo apie 300 konteinerių. Muitinėse nepavyksta užpildyti deklaracijų ir išmuitinti prekių. Kol kas Pekinas oficialiai nepatvirtino sprendimo išbraukti Lietuvą iš muitų sistemos, tačiau įtariama, kad tokie signalai gali būti siunčiami vidiniais nurodymais. Kaip tai atslėps verslui, pasakoja Augustė Liberytė. Pavojaus ženklai iš Kinijos. Lietuvos įmonės praneša, jog Kinijos jūrų uostuose stabdomos lietuviškos prekės ir siuntiniai. Muitinės tarpininkai susiduria su problemomis pildant muitinės deklaracijas ir išmuitinant prekes. Nors oficialaus patvirtinimo iš Kinijos nėra, pramonės ir prekybos atstovai sako, jog verslo bendruomenėje jaučiamas didelis nepasitenkinimas. Kol kas nėra Lietuvos muitinės prekių sistemose. Sąrašas įmonių, kurios negali atkrauti prekių į Kiniją ir prekės, kurios yra pakeliu į Kiniją, matyt, turės klausimų išmuitinimo klausimų Kinijos uostuose. Tas sąrašas auga ir didėja. Reikia suprasti, kaip žinutę. Laukiame oficialios Kinijos pozicijos, bendradarbiaujame dabar su muitinės tarpininkas ir atstovais Kinijoje. Pirminiais duomenimis Kinijos uostuose užstrigo apie 300 prekių konteinerių, tačiau Radvilavičiaus teigimus skaičiai sparčiai augs,
Tad įmonėms grėsia milžiniški finansiniai nuostoliai. Įsivaizduokit, iš atplaukiančių prekių kiekis, kai plaukia prekės apie 2 mėnesius iš Lietuvos arba lietuviškos, tai jų kiekis didėja kaupiasi. Dėl to nebus kur sandėliuoti tenais ir kiekvieną dieną bus nuostoliai. Jeigu situacija neišsispręs, verslas yra pasiryžęs ieškoti naujų prekybos rinkų, tačiau greitai įmonėms atsigauti nepavyks. Na, mes tikimės, kad ilgainiui tos pačios įmonės suras alternatyvas ir kaip prekių importo, tai prekių eksporto rinkose suras šalis, į kurias galima bus tiekti mūsų produkciją. Per vieną dieną partneris nesurandamas. Tai yra partnerystės santykiai ir prekybiniai santykiai yra kuriami dešimtmečiais. Šiuo metu verslininkai laukia, tikisi, kad yra laikini trikdžiai, bet visi suprantame, kad kamuoliukas yra diplomatų pusė. Viliamasi, kad valstybė nepaliks verslo likimo valią ir suteiks finansinę paramą. Tikėtina, kad gali užstrikti ir tiekimas, ir siuntimas, ir gavimas su šitais dalykais, o įmonės jau bus investavusios į tas prekes ir žaliavas, tai tikėsimės, kad ta pagalba neužstrigs. Nežinau, kam jinai bus skiriama, kas ją išsidalins tą paramą ir kokio dydžio ir abejoju, kad tuos nuostolius padengs. Verslas nieko blogo nepadarė, kad jisai būtų taip, su jo taip elgiamas ir blokuojam, bet jis yra išeiti. Į problemą Kinijos uostuose sureagavo ir šalies vadovas Gitanas Nausėda. Jis apgailestavo dėl tokio Pekino žingsnio. Deja, jisai buvo priimtas nepaisant to, kad Lietuva, manau, pakankamai aiškiai pristatė savo sprendimą dėl Taivano atstovybės. Dabar, kuomet jau sprendimas priimtas, tikiuosi, kad vyriausybė įvertinusi situaciją parengs priemonės, kompensacinės priemonės, kurios padės mūsų verslui išvengti skaudžių pasekmių. Dvišaliai Lietuvos ir Kinijos santykiai pašlijo dar vasarą, kai Vilniuje nutarta atidaryti Taivano prekybos atstovybę. Augustė Liberytė. Užsienio reikalų ministras sako, kad dėl pagalbos bus kreipiamas į Europos komisiją. Pasak Gabrieliaus Landsbergio, Lietuva savarankiškai sankcijų Kinijai taikyti negali. Ekonomikos ir inovacijų ministras sako, kad verslai susidūrę su trikdžiais gali tikėtis finansinės pagalbos. Girdime iš verslo, tai yra tas to paties, kas vyko nuo vasaros, tai yra nepraneštos, neoficialiai niekaip neįteisintos, neįteisinti apribojimai verslui prekiauti Kinijoje. Mes tą jautėm nuo pat pradžių. Tai galiu pasakyti, kad žiūrim atvejus rimtai, siekim padėti kiekvieną įmonę atskirai, kaip taip, kiek tai galim padaryti. Ir dar prie to galiu pranešti, tai kad kitą savaitę oficialiai kreipsimės ir į Europos komisiją. Dėl to, kad, na, kaip ir prekybos politika, kurios apribojimai yra Lietuvai dabar dalinai ir taikomi, yra Europos Sąjungos kompetencijos dalis, tai prašysime Europos komisijos įsitraukti, ginant Lietuvos interesus ginčia, na, pavadinkim taip, ginčia su Kinija. O tai teisiškai žiūrint, ar jie, na, nepažeidžia įsipareigojimą? Tai iš esmės yra beprecedentis atvejis, kuomet yra iš dalies sankcionuojama viena iš Europos Sąjungos valstybių. Mes atsakomųjų sankcijų įvesti negalime tokioje situacijoje, dėl to, kad, na, sakykime, nežinau, vienos ar kitos kiniškos įmonės iš muitinės sistemos mes išbraukti neturime galimybės, nes muitinės sistemas reguliuoja Europos komisija. Mes esame prekybos savo politiką perdavę Europos institucijom. Ir dėl to manom, kad turėtų tikrai įsitraukti institucijos ir šiuo atveju atstovauti Lietuvą. O tai, kad techninis gedimas čia gali apsunkinti? Aš manau, mes matėme ir vasarą tą patį, ar ne, kuomet Kinijos atstovai dažnai kalbėdavo apie tai, kad jie jokių sankcijų neįvedė, čia įmonės pačios nesugeba užsipildyti kokių nors ant popierių ar nesupranta tvarkos. Manau, kad tai yra, na, tam tikras gudravimas yra dėl to, kad, na, paskelbus jau kažkokias tai oficialias sankcijas, tada grėstų atsakomoji reakcija iš Europos komisijos, jau tai tikra. Bet dabar, manau, mes turime tikrai tirti situaciją, išsiaiškinti visą ir vėlgi įtraukus partnerius mūsų ieškoti geriausio atsakymo iš tą situaciją. Aišku, aš taip pat girdim, kad nemažai įmonių persiorientuoja ir mes manom, kad tai yra labai svarbi tendencija, kurią esame irgi taip pat pasiruošę padėti ir pagelbėti tiek, kiek pavyks, ieškoti rinkų ir partnerių demokratiniuose kraštuose. Tai visų pirma, jeigu tai nėra apmaudi klaida, akivaizdu, kad Kinija pažeidžia visas pasaulio prekybos organizacijos taisyklės. Situaciją mes dar aiškinamės, nes jokių oficialių patvirtinimų, kaip ir matyti, neturime.
Dabar mes tikėjomės, jo gali būti trikdžių ir įmonėms gali reikėti apyvartinių lėšų, tai dar lapkričio pabaigoje Invegoje padidinome paskolų garantijų paketą, iki 5 milijonų įmonės gali gauti garantijų. Man atrodo, tas yra svarbu, nes ką iš tikrųjų konsultacijose mes girdėjom, jo gali trūkti apyvartinių lėšų. Kaip toliau rutuliosi situacija, tai irgi esam pasiruošę dinamiškai jai besikeičiant reaguoti. Koks tas įmonių skaičius, žinot? Tai dabar yra, matote, sunku pasakyti, mūsų komercijos atašė Kinijoje dirba tas įmonės, kurios susiduria su sunkumais, kas jau aišku konsultuoja, bet galbūt kai kurie kroviniai dar nepasiekia, mes dar visos informacijos neturim. Paskolų tos garantijos, jos bus vienintelė pagalba ar dar kažkokie svarstami planai? Na, ką tikrai girdim, kad reikia apyvartinių lėšų ir tam ir yra garantijos numatytos. Žiūrėsim, kaip ta situacija rutuliosis, ieškosim būdų padėti, bet aišku, reikia suprasti, jog Kinijos rinka visada buvo rizikingesnė rinka ir kiekvienos rizikos mes irgi kaip valstybė negalėsim prisimti, bet dabar dėl tų laikinų nepatogumų, tai tikrai va, ta garantijų priemonė yra, ieškosim, jeigu reikės, kitų diskutuosim galimybių. Kas gali būti dėl prekių, kurias mes įsivežam, importuojame iš Kinijos? Ar gali čia sustoti per tarpininkus tekti pirkti brangiau? Na, aš tikiuosi, kad viskas bus gerai ir na, tai vis tiek įvažiuoja prekės į Europos Sąjungą, tai tikimės, kad nebus tokių trikdžių. Šiuo metu Taivane, Taipėje vieši Lietuvos delegacija. Kalbame su parlamentiniu ryšiu su Kinijos Respublika Taivanu vadovu, taip pat delegacijos Taivane vadovu Matu Maldeikiu. Matėme, skaitėme lietuvišką spaudą ir kalbėjome su vietiniais atstovais, vietinio verslo, vyriausybės atstovais. Jie žino apie situaciją. Geras pavyzdys yra mediena. Jie nustebo, kad su mediena yra problemų, nes jie patys prašė medienos iš Lietuvos. Ir jiem pačiem būtų labai įdomu gauti būtų medienos. Taip pat yra sekamos kitos, na, žiūrima, kai bus labai, iš tikrųjų dabar yra mažai informacijos, nes tai, ką mes turime, yra iš interneto ir iš žiniasklaidos labai sunku pasakyti konkrečiai, kas yra. Yra daugiau gandų nei kažkokių realiai tuo, ką mes galėtume padėti ant stalo ir sakyti ir žiūrėkit, yra čia bėdos. Kol kas bent jau už tos pusės, kurią aš matau, na, tai yra daugiau internetinė, be abejo. Ar aš gerai supratau, kad jūs kalbėjote Taipėje su kolegomis ir jie sakė, kad ir jiems būtų įdomu gauti medienos, kuri užstrigo ten keliaudama į Kiniją muitinėje? Na, žaliava visada ir pasaulyje su žaliava niekada nebūna problemos realizavimo. Tą reikia suprasti. Mediena vienas labiausiai patrauklių dalykų. Ir man buvo pasakyta, kai mes pasakėm, žiūrėkit, yra problemos su žaliava Lietuvoje, jūs turbūt žinote, mums pasakė, keista, mes prieš du kelis mėnesius prašėm Lietuvos, kai buvo atvykę verslininkai, vienas iš objektų, kas jos domino, sako, gal jūs turite medienos parduoti, nes mediena yra labai einanti prekė ir Taivano jos daug reikia. Ir sako, mus tikrai domintų ir mūsų pusė pasakė, kad mes neturim. Aš suprantu, kad jūs net ir tokioje situacijoje bandote žvelgti ir kažkokių gerų pusių ir randate naujų kolegų ir bendradarbių, bet vis dėlto tas Kinijos atsakas, ko laukti toliau? Na, tai turbūt nebuvo netikėta, tik tai galbūt nieks nežinojo, kada mes sulauksime kažkokių tų vadinamųjų techninių trikdžių. Mhm. Visų pirma, reikia suprasti apie dydžius. Mes kalbame apie 1% Lietuvos biudžeto. Nes kartais, kai atrodo, kad čia labai dideli dydžiai. Mums tiesą pasakius, didesnė ir jautresnė būtų kokia nors Kazakstano rinka. Dvigubai jautriau. Tai daug pasako apie dydžius, apie kuriuos mes šnekame. Prekyba, visų pirma, tai prekyba su kitomis šalimis už Europos Sąjungos ribų yra Europos Sąjungos kompetencija visų pirma. Todėl tai yra kalba apie, na, nestabdymą ne lietuviškų prekių visų pirma, o Europos Sąjungos šalies prekių. Ir tai yra susitarimai ir tiek tarptautiniai įsipareigojimai Kinijos, tiek sakykime, su Europos Sąjunga bendradarbiavimo klausimas. Ir čia labai turi įsitraukti Europos Sąjungos. Aš manau, mes artimiausiu metu matysime jų aiškią reakciją. Bet pone Maldeiki, šiuo atveju ne Europos Sąjunga, o Lietuva padarė tokį pareiškimą, palaikydama Taivaną. Tai matyt, mes irgi galėtume čia kažkaip ir patys galvoti apie savo atsakomybės ir apie tai, ką padarėme ir kokio atsako sulaukime.
Tai gal mes kažkaip patys galime šiltinti vėl tos santykius, ar įmanoma tai daryti, ar šiuo atveju iš tikrųjų reikia pasikliauti Europos Sąjungą ir tikėtis, kad mūsų įdės vėl į tą patį krepšelį su Europos Sąjunga ir sakys, na, mes Lietuvos, čia Kinija, mes Lietuvos neišskiriame, nors jie palaiko labai Taivaną. Ne, mes ruošiamės tam, kas dabar vyksta. Žinau, kad vyriausybė buvo pasiruošusi, buvo atidėti pinigai fondui, kad mes, jeigu tokia situacija atsitiktų, reikalas toks, kad tiesiog Kinija parodo apie tai, ką mes ir kalbėjom. Kad tai yra šalis dėl politinių priežasčių. Kai mes turime kažkokią savo šalyje poziciją, Kinija reaguodama į tą poziciją, į mūsų politinę valią, dėl to, kad ten yra teisės viršenybės, ten yra demokratijos, tai yra komunistų valdžiama šalis, jinai tiesiog padaro tokius veiksmus mūsų atžvilgiu. Ta prasme, mes kalbame mūsų suverenumą. Ir mūsų suverenumas negali būti mūsų prekybos objektas. Tai turi būti aiškiai suprasta. Mes kaip valstybė, mes laikydamiesi tarptautinius įpareigojimus, mes darysime taip, kaip mum atrodo yra mūsų nacionalinis interesas. Pone Maldeiki, gal jums žinoma, kiek yra į tą fondą atidėta pinigų tokiems atvejams? Kalbėti su inovacijų ministre, jinai tos dalykus kruoja. O ar tokiu metu, kai mes kovojame su pandemija, mes esame nemažai pinigų išleidę pagalbai verslui, nemažai pinigų leidžiame sveikatos sistemai, dar laukia nemažai pinigų ir vakcinoms ir kitiems dalykams. Ar yra laikas dar galvoti apie kitus tokius dalykus, ar mes turime iš ko tos pinigėlius atidėti, ar mes jau čia savo nesikasame duobės su tokiais dalykais ir dar pinigų atidėjimais? Tiesą pasakius, šia kalba yra apie Kiniją, ne apie Lietuvą visų pirma. Visos šalys susiduria su tokiamis problemomis. Kartais atrodo, kad jeigu tu skaitai lietuvišką spaudą, kad tik Lietuva išgyvena tai, ką išgyvena. Jeigu jūs atsidertumėt kitų šalių spaudą, ten irgi yra problemos su Kinija. Ten yra didelė dalis šalies neturi elektros visų pirma. Net apie tai mes galim kalbėti. Ten fabrikai, kai kurie nedirba, turi, iš ten atsiranda problemų su logistika ir dėl to ta pati Europos Sąjunga ir kitos šalis kalba apie tai, kad reikia tiekimo grandinės iš Kinijos perkelinti į Europą. Taip, kad mes, tiesą pasakius, nedarom nieko kažkokio stebuklingo, ko nedaro kitos šalis ir apie ką nekalba. Aš norėčiau, kad parlamentai yra priėmę rezoliucijos dėl Taivano, kad jūs įsivaizduotumėt, jie priiminėjo rezoliucijos dėl Taivano. Šalis, kitos šalis eina žymiai toliau negu mes. Ir ponia Maldeiki, pabaigai, tos prekės, kurios stringa muitinėje, kai kurios yra ir gendančios. Jūs sakėt, kad yra atidėtas tas fondas. Ar galim iš tiesų pasakyti tiems verslams ir tiems verslininkams, na, kurie jau dabar skaičiuoja nuostolius, kad valstybė padės? Vėlgi, čia yra, aš teisingai išgirdau klausimą, kalba yra apie vyriausybę. Ir vyriausybė tikrai yra aiškiai nusiuntusi signalą su verslu, kiek žinau, yra kalbama, dirbama, jau seniai tiek su pramonininkų konfederacija, tiek su kitomis konfederacijomis buvo kalbėta. Jie žino ir inovacijų ministerija tikrai tuos klausimus kruoja ir su tais verslais yra kalbama. Kalbėjome su delegacijos Taivane vadovu Matu Maldeikiu, kuris būtent šiuo metu ir yra Taivane. O pasirodo, kontrabanda gali būti vežamos ne tik cigaretės. Štai Kolumbijoje pareigūnai sulaikė du vokiečius į Europą nelegaliai vežusius vorus, skorpioną ir net tarakonus. Gyviai buvo sudėti į daugiau nei 200 plastikinių dėžių. Kolumbijos pareigūnai konfiskavo šiurpų krovinį. 100 nelegaliai į Europą per Bogotos oro uostą turėjusi patekti vorų. Pareigūnams sukėlė įtarimų du vokiečiai ir tie įtarimai pasitvirtino. Pas juos aptikta 210 plastinių dėžių, kuriuose buvo gabenami įvairūs vorai ir ne tik. 232 tarantulai, 9 vorų kiaušinėliai, skorpionas su 7 mažyliais ir 64 tarakonai. Kolumbija, kurios flora ir fauna viena įdomiausių ir įvairiausių pasaulyje, jau seniai tapusi laukinės gamtos kontrabandininkų traukos centru. Mūsų skyriaus pareigūnai ir oro uosto policija neseniai konfiskavo 309 laukinės gamtos vienetų krovinį. Jį du Vokietijos piliečiai ketino išskraidinti iš mūsų oro uosto. Krovinyje buvo 232 vorai, suaugę vorai. Taip pat vienas skorpionas su jaunikliais, 9 vorų kiaušinėliai ir 67 tarakonai. Vien 2021-aisiais konfiskuota per 11 tūkstančių iš Kolumbijos kontrabandą bandytų išgabenti laukinės gamtos vienetų. Rugsėjai Kolumbijos pareigūnai perėmė 3493 ryklių pelekus. Skaičiuojama, kad jie galėjo būti nupjauti nuo 1000 ryklių, juos ketinta vežti į Hongkongą.
Ketvirtadienį sulaikyti Vokietijos piliečiai teigia, kad tvorus, skorpionus ir tarakonus gabeno akademiniais tikslais, tačiau pareigūnai tvirtina, kad asmenys tam neturėjo reikiamų leidimų. Šiuo metu gyvai krovinį apžiūri profesionalai, vėliau bus nuspręsta, kas su juo bus daroma toliau. O Meksike archeologai atkasė po ispanų užkariavimo išlikusią acteko altorių. Tarp rastų radinių ritualuose naudotis smilkytuvai, dubenės ir net puodas su kremuoto skeleto likučiais. Po to, kai 1521-aisiais ispanų karvedys Hernanas Kortezas su palyginti nedidelę konkistadorų rinktinę užkariavo actekų valstybės sostinę, dabartinį Meksiką, per kruviną ispanų įsiveržimą nežuvę vietos gyventojai sukrovė altorių, kuriame buvo ir smilkintuvų ir puodų su sudegintų žmonių pelenais. Dabar archeologai atkasė įspūdingą apie tenykštį laikmetį liudijančių daiktų kolekciją. Su netoli dabartinės Garibaldi aikštės vykdytų kasinėjimų rezultatais visuomenė šią savaitę supažindino Meksikos kultūros ministerija. Kai buvo užkariautas Tenochtitlanas, veikiausiai tarp 1521 ir 1610, Meksikoje gyvenę gentainiai ryžosi aukai, liudinčiai savo gyvenimo ir savo civilizacijos ciklo pabaigą, nurodoma kultūros ministerijos išplatintame pranešime. Pavyko aptikti gyvačių galvų atvaizdų. Iš ikonografijos yra žinoma, kad egzistavo trijų tipų gyvatės – ugnies, žemės ir vandens. Analizuojant ikonografinius ir biografinius duomenis, peršasi išvada, kad šios galvos veikiausiai priklauso vandens gyvatėms. Logiška, kad kaip tik jų pavyko rasti tokio tipo vietoje. Juk čia yra lagūna, kurioje nuolatos telkšo vanduo. Tokie smilkytuvai buvo naudoti per ritualus. Vidaus erdvė, kurioje buvo atliekami ritualai, yra maždaug 4 metrų gylyje, nurodo archeologai, 3 mėnesius analizavę atkastą objektą. Tarp surastų daiktų 13 smilkytuvų, 5 dubenis, puodelis, lėkštė ir puodas su kremuotas skeleto likučiais. Įspūdingas radinys aptiktas praėjus 500 metų po ispanų užkariavimo. Norėdama deramai paminėti šią sukaktį, Meksikos vyriausybė inicijavo pagrindinės actekų šventyklos kopijos statybą Meksiko centre. Per keletą pastarųjų metų Meksiko miesto teritorijoje pavyko aptikti gana nemažai senovinių radinių, gerokai praplečiančių supratimą apie actekų civilizaciją. Vardint reikšmingiausius objektus, reikėtų paminėti ceremonijoms skirtos aikštelės fragmentus, aukojimo peigose naudota paauksuota vilka ir žmonių kaukolių bokštą. Meksikos prezidentas Andresas Manuelis Lopezas Obradoras yra mėginęs įsireikalauti, kad Ispanija ir Vatikanas atsiprašytų žmogaus teisių pažeidimus, vykdytus užkariavimo laikais tame regione, kuriame dabar yra Meksikas. Dabar truputė pertrauka, po kurios Delfi temoje kolegės Gabrielės Grinkaitės pasakojimas iš Respublikinės Panevėžio ligoninės COVID-19 skyriaus. Čia guli maždaug 50 COVID-19 ligas sergančių pacientų. Dauguma jų nepasiskiepija. Ruošiamės kartu, švenčiame kartu. Rimi. Lazeris naujausiame Dyson siurblyje aptinka nematomas dulkės. Ir anglies pluošto siūlai jas surenka. Tai yra moksliškai patvirtinta. Lazeris aptinka mikroskopinės dulkės. Įsigykite Dyson Premium partnerių parduotuvėse. Stebuklus kuriame kartu. Nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele greifrutai pomelo tik €99. Šaldytai produkcijai 20, švieži vištienai užauginta be antibiotikų 20, vandeniui 25, o kosmetikai ir parfumerijai net 40% nuolaida. Iki! Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Ištraukti, atrinkti, iškepti, pasverti, pasistengti, nepamiršti. Kai tiek darbų pasidalinkime juos per pusę. Jūs užsisakykite prekių iš iki per Last Mile programėlę, o mes prekes surinksime, pasitarsime ir pristatysime. Iki Last Mile.
kalėdos. Ruošiamės kartu, švenčiame kartu. Šią savaitę Rimi parduotuvėse lašišos 6,99. Kiaulienos nugarinė be kaulo 2,99. O lydytas sviestas G 8,99. Pirk ir internetu rimi.lt. SMS pinigai dabar pirmas kreditas iki 1000 eurų iki 12 mėnesių be palūkanų. Ranigas SOS akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą, apsaugo skrandžio gleivinę bei padeda sutrikus virškinimui. Stebuklus kūrėme kartu. Tik šį šeštadienį su iki kortele iki šprotai aliejuje tik 69 centai. Iki. Pusryčiau, nenuobodžiai. Kad šventės nevirstų maratonu, mes paruošime viską, kad galėtumėt tiesiog būti, o ne bėgti. Lidl, taip gyventi verta. Pusryčiau, nenuobodžiai. Kai dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin. Tvari Lietuva. Naujas tvarumo projektas Lietuvoje. Daugiau tvarilietuva.lt. Tvarumą skatina Delfi. Aktualios naujienos, žinios, įdomus pokalbiai ir muzika. Toks, koks ir turi būti Delfi rytas. Kalėdiškai nusiteikę, suprantu. Nu, apie dovanas jau pradėjom turbūt galvoti, jau pradėjom rašyti laiškus ir skambinti kalėdų senį, jo? Nuo pirmadienio iki penktadienio, naujų laikų, nuo 11 valandos per Delfi TV. Sevenbet lažybos. Sevenbet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Krepšinio aktualijos ir rungtynių komentarai. Kauniečių turi šiandien kažkokių šansų įsirašyti tą pergalę. Krepšinio komentatorius Vaidas Čeponis ir Delfi žurnalistas Gediminas Inčiūra laidoje Krepšinio zona. Daug tokių aukšto lygio žaidėjų, sakyčiau, na, šiek tiek jie tinginiai. Penktadienį, 19.30 per Delfi TV. Labadiena, Delfi žiūrovai. Su jumis sveikinuosi aš, žurnalistė Gabrielė Grinkaitė. Šiandien Delfi tema iš Respublikinės Panevėžio ligoninės infekcinių ligų skyriaus. Šiame skyriuje guli maždaug pusė 100 COVID-19 ligą sergančių pacientų. Dauguma nepasiskiepija. Pasak gydytojos infektologės Violetos Dambrauskinės, pasiskiepyti savo tėvams dažnai neleidžia vaikai. Patys vaikai užsikrėtę COVID-19 sunkesnių simptomų nepatiria, o štai nepasiskiepijusių tėvų neretai išgelbėti nebepavyksta. Apie tai, kaip šiuo metu atrodo ligoninės COVID-19 skyrius, kokie pacientai jame guli ir ką išgyvena medikai, pasakojimas reportaže. Dar šiandien nesiskėdo, aktyvesnė, valgė, pati pavalgė. Ir 11 valandą ryto. Respublikinės Panevėžio ligoninės infekcinių ligų skyrius. Čia ką tik baigta rytinė paciento apžiūra. Mūšioje ligoninėje pasitinka gydytoja infektologė Violeta Dambrauskinė ir vyresnioji slaugytoja. Ruošiamės eiti į COVID-19 skyrių, tačiau prieš einant reikia apsirengti specialų kostiumą. Pačiam vienam jį apsirengti gana sudėtinga, tačiau medikės pasakoja, kad joms tai nebesukelia jokių sunkumų. Iš pradžių apsivelkame vienkartinę aprangą, kelnes ir marškinius, tada baltą vienkartinį kostiumą. Ant batų ir kostiumo reikia užtempti ilgus antbačius, dengiančius visą blauzdą. Ant veido užkabiname respiratorius, plaukus uždengiame vienkartinę kepurę, tada užsidedame kapišoną ir akinius, ant rankų užtempiamos dvi poros pirštinių. Esame pasiruošę keliauti pas pacientus. Su tokiais kostiumais medikams tenka praleisti visą dieną.
Trumpos pertraukos daromos kas 4 valandas, kai galima grįžti į vadinamąją švarią zoną ir trumpam nusirengti visą aprangą. 4 valandos be tualeto ar vandens gurkšnio. Šiuo metu ligoninėje guli daugiau nei 100 pacientų. Patys sunkiausi, kuriems reikia dirbtinės plaučių ventiliacijos, perkelti į kitą pastatą. Vietų naujiems pacientams dar yra, jiems netgi paruoštos ir paklotos lovos. Tačiau ir jos gali greitai užsipildyti, nes nauji pacientai čia atvežami kasdien. Vien per dieną atkeliauja maždaug po 5-6. Yra daug ribinių, labai sunkių pacientų, kurie yra, seni žmonės, kuriems jau nebegalima taikyti ventiliacijos, kur praktiškai pagalbos jau nelabai yra. Ir sakau, jeigu pas mus mirdavo iki COVID-o apie 10 žmonių per metus, tai beveik dabar turime 200. Per metus? Taip, taip per metus. Tai jūs įsivaizduokit, mes, mirtis tai nėra tas, kad, norėčiau užrašiau ir visa kita. Tai yra vis tiek kiekvieną kartą, kiekvienas ligonis yra savas, yra nešiojamas, sako kryželis, kiekvieną kartą ir gydytojai, ir seseliai kryželis užsidedant nugaros, kad tai mirė tavo ligonis. Absoliuti dauguma sunkiai sergančių žmonių nepasiskiepija, tačiau yra ir tokių, kurie čia pateko ir pilnai vakcinuoti. Taip nutiko Robertai. Visgi jis sirgo nesunkiai, į ligoninę atsigulė dėl vaiko, o tuo metu, kai filmavome, panevežėte jau ruošėsi vykti namo ir gydymą tęsti ten. Ir kiek laiko čia praleidot? Su vaiku apie 2 savaites. Jo, aš su vaiku atsidūriau, bet pačiai 2 kartą smogė ir tada jau atskirai mums paguldė. Vaikas jau namie jau vakaro, šiandien jau mane išleis. Tai pagaliau džiaugiatės išsiduoti, taip? Aš skiepyta, bet jeigu nebūčiau skiepyta, tai... Kirgo be plaučių uždegimo, be nieko. Kaip ir sakiau, va tie 2 vyrai, matėt, kaip jie skyrėsi. Vienas, kur skiepytas, tai praktiškai yra plaučių uždegimas, bet jisai be deguonės. O va tiem neskiepytėm vis tiek eina sunkiau. Aš kai turiu daug tų visų ligų viską, nu, tai pasiskiepėjau jo, tai man smogė jas, bet ne taip skaudžiai, o taip gražiai. Praslinkau be aparatų, be nieko, ne. O kas jums pasireiškia, kokie simptomai, kad reikėjo į ligoninę atsigulti? Aš su vaiku labiausiai, man tai irgi visi simptomai, ir lažimai kalų, viską, pas mane kas yra silpniau į tos vietas, ir skaudėjo, ir įdavė per tas vietas, o daugiau, tai va taip ir laikaisi. O kiek jūsų vaikui metų buvo? Metukai ir 8 mėnesiai. Ir jam irgi sunkiai? Jam visi simptomai buvo, jo būklė jau tokia buvo vidutinė. Uh-huh. Jam visi simptomai absoliučiai buvo ir su juo sunkiausiai, tai su dėl jo ir gulėmės. Silpna, dūsina. Buvo lygmas retas, bet dabar atsistatymė. Nu, pabiški, labai matai, žinsmelį. O tiski. Nuo kada jūs čia jau gulit? Šiandien 5 para. 5 para. Ir prieš tai namuose bandėt gydytis? Na, jau, tokie gripiniai požymiai buvo, nelabai tikėjau, kad man korona, nes ir man testą darė rugsėjo mėnesį, tai viskas gerai, lygiai tokie pat simptomai buvo. Ir galvojau tiesiog gal visi kažkur per šalkiu, ir žiūrėjau, kad nieko. Paskui pasidariau testą, pasirodo teigiamą. O jūs buvot pasiskiepijos ar ne? Neleido vaikai. O kaip dabar galvojat, norėtumėt atsukti laiką ar vis tiek nenorėtumėt? 200 tūkstančių. Norėtumėt? Tik 200 tūkstančių ir dar daugiau. Labai, reikia būtinai skiepyti. Vis tiek tas sirgimas, kiek aš supratau dabar, tai yra daug lengvės. Nu, aš jau visi kas galbūt, nes iš tikrųjų... Nu, čia, žinau, sakiau, jeigu sveikai išeisiu, reklamuosiu, sakysiu, skatinsiu, pats tas gyvimas, kad ir susirgsiu, užsikrėsiu, bet vis tiek tas sirgimas bus lengvesnis. O lengviau pernešą, vis tiek kažkokį imunitetą gauna organizmas. O dabar, kai aš neskiepyta ir viskas, aš man burkai. Nieko, jūs labai kantri, labai pasiryžasi sveikti, tai tokie žmonės, žinokit, daug greičiau sveikti.
Yra ir tokių, kurie net gulėdami ligoninėje netiki, kad serga COVID-19 liga. Pykstant gydytojų ir pasakoja, kad visi simptomai atsirado dėl visai kitų ligų. Vienas iš pacientų, kuris ligoninėje taip pat atsidūrė dėl koronaviruso, palydėjo mus iš palatos piktai sakydamas, kad žurnalistai meluoja ir nesako tiesos, tad ir apie savo būklę jis nepasakos. Visgi, kai kurie atsidūrė ligoninėje, savo nusiteikimą dėl skiepų pakeičia kardinaliai. Yra žmonės, kurie iš tikrųjų suvokia. Ir iš tikrųjų, va tas vyras, kurį ten sakiau, kuris nesiskiepęs, jisai suvokia. Kad jisai žinojo, kad būtų žinojęs, kaip jam bus, tai jisai tikrai būtų pasiskiepęs. Ir, o žinot, taip atrodo, kad čia aš sirgsiu lengvai. Mes iš tikrųjų dabar turim tokį labai skaudų tokį įvykį. Dabar moteris yra mano reanimacijoje, kur likė vieni, du maži vaikai. Aš nežinau, dabar sprendžiamas problemas, kur padėti tuos vaikus. Ir jie greičiausiai atneša, vaikai atneša mamom tuos. Ir dažniausia, ką mes matom dar, kad kuo sunkesnė būklė, tuo artimesnis kontaktas. Pavyzdžiui, sergantis vaikas, tu aišku, kad apsikabina mamą, apsikabina viską. Ir jisai tiesiog į veidą, į burną, reiškia, atneša labai daug tų virijonų. Turim tokią pacientę vieną, kuri sako, kad nu, specialiai jai ten kažkas padarė tos tyrimus ir čia jinai neserga, bet jinai atvažiavo, bet čia nuo kitų dalykų, dusuliai ir visi kiti neigia, kad tą virusą turi. Kiti, sakau, labai gailis. Gydytoja šioje ligoninėje dirba jau kone 40 metų. Per šiuos metus, kaip jį pasakoja, matė pačių įvairiausių infekcijų. Tačiau, kad kada nors atsiras toks virusas, mažai kas galėjo tikėtis. Infekcinės lygos yra tokios lygos, kad tu negali prognozuoti. Tai aš esu mačiusi, kai per vieną dieną buvo dvi vestuvės, dvi laidotuvės ir buvo ligoniai sėdėjo visur ant grindų, nes nebuvo kur dėti. Bet tai buvo paprastesnės lygos, tai buvo viduriavimai, kurie pasveikdavo, išeidavo ir tų skaičius ligonių visada per metus maždaug būna vienodas. Bet kad bus toks protrūkis, tai tikrai negalėjom. Aš atsimenu, šitie rūbai, tokio pobūdžio rūbai, jau buvo paruošti nuo 16 turbūt metų, kada jau buvo pasaulyje tie protrūkiai SARS-o. Tai jie buvo sudėti spintose, mes vis galvojom, ką čia su jais daryti, ar jie čia nepasens, ar dar ką. Net ir dabar, praėjus dviejiems metams nuo pandemijos pradžios, gydytojas stengiasi kuo mažiau matyti su savo vaikais, nes rizika jiems perduoti virusą labai didelė. Tas jisai be degonės. Ir matot, koks yra skirtumas, va du ligoniai, vienas šalia kito. Yra vienas neskiepytas, o kitas pacientas skiepytas. Tai tas, kur skiepytas, jisai turi kažkokių matyti gretutinių ligų ir dažniausia yra tokių ypatingai vyresnio amžiaus. Ne kiekvienam vis tik tai susidaro antikūnių kiekis, visų imuninių lastelių ir humoralinių tų visų skysčių kiekis. Vienodai, nes ir mes, vat, kai daromės, atrodo skiepijasi, kuo jaunesni, tuo dažniausia būna daugiau antikūnių. Čia darėmės visi tyrimus. O kuo vyresnė, tai tuo antikūnių yra mažiau. Ir dėl to net yra ir skiepytų tų vyresnių žmonių. Ir dėl to va, tie jauni žmonės, galbūt jie ir lengviau serga, bet dėja užkrečia šituos parneša namo šitiem žmonėm. Visą laiką, kol vaikštome ligoninėje, gydytojos ir vyresniosios slaugytojos kišenėje netyla telefonas. Skambina pacientų šeimos nariai ir prašo papasakoti, kokia jų artimųjų būklė. Žinoti, kad tavo artimas žmogus ligoninėje, tačiau negalėti ateiti jo aplankyti, dažniausiai būna nepakeliamai sunku. Todėl gydytojas stengiasi kaip galėdamos dažniau suteikti informaciją artimiesiems. Tačiau kai kurie savo šeimos narių daugiau nebeišvysta. Ir su jais gali atsisveikinti tik gavę urnas. Širdies nepakankamumas, inkstų nepakankamumas, jie jau seniai yra dalykai. Ir kai ant tokių užsideda dar COVID-as, nes nu, įsivaizduokit žmogui, jeigu pakyla laipsnių temperatūra, jau 20 kartų punkcijas padažnėjo.
O jeigu 39 laipsniai ir tokiam žmogui jau dar padažnėja iki 100 kartų, 160 pasidaro pulsas. Kaip pasakojo gydytoja, kai kurie nepasiskiepiję pacientai nei neturi logiškų argumentų, kodėl nenorėjo vakcinuotis. Senyvo amžiaus žmonės dažniausiai nesiskiepija dėl savo artimųjų įtakos. Klausiu, kodėl mačiutė jūs nepasiskiepijo? 86 metų. Sakė, kad aš būsiu nevaisinga. Jis supranta, nesupranta. Bet pasakė namiškai, girdėjo, ką šneka. Jis tikrai nežaidžia su Facebook'u, tikrai ne iš Facebook'o tie dalykai ateina. Ir dėl to pagrindinis dalykas, skiepas, aišku, dar neturim tam duomenų apie tą naują omikroną, visi sako, bet vis tiek aš manau, kad dalis imuninio, tie, kurie skiepyti, kurie persirgo, manau, vis tiek turės kažkokį tai atsparumą. Vidutiniškai ligoninėje dėl COVID-19 ligos pacientas praleidžia 2 savaites, kol reikalingas deguonis. Jei gydymas itin užsitęsia, tačiau artimieji turi sąlygas prižiūrėti pacientą, žmogus gali būti išleidžiamas pabaigti gydymą namuose. Tačiau kai kurie iš ligoninės vos po kelių dienų perkeliami į reanimaciją, kur pradedama taikyti dirbtinę plaučių ventiliaciją. Deja, iš reanimacijos į gyvenimą grįžta itin mažai žmonių. Tikrai atsakė reanimatologai, kad mūsų tikslas, kad žmogus gyventų atreanimuoti, o čia tu negali padėti. Ir čia yra baisiausias dalykas dėl to, kad tiesiog nėra į kurį pūsti. Plaučiai, reiškia, taip yra pakenkti, kad tiesiog nėra kaip įpūsti to oro. Į tuos plaučius jie tiesiog nesipučia. Nes ten tiesiog yra skystis, yra sukietėjęs tas plautas, kaip sukepenėjęs, paprastai išnekant, kaip neplaučio, kaip plaučio audinys, bet kaip kepenis. Suprantat, medikas kažkaip žmonėm atrodo, aš dirbu 2 valandą ir ar ten 4 išėjau iš darbo ir aš išėjau. Ne, aš išeinu su visais ligoniais, dėja. Aš išėjau su tais ligoniais, mintys, ar kažką ar viską padariau, gal dar kažką galima padaryti, ar dar nepažiūrėjau kažko, tai kartais skambiniai darbą būdinčiam gydytojui pasakyti, kad gal dar tą galima padaryti, gal tą. Gal atėjo atsakymas kažkoks tam žmogui. Taip kad, sakau, čia bet ko, ne tik šiuo metu, visą laiką su ligoniais. Aš sakau, gerai, kad vyras medikas turėjo tokį su humoru. Sakau vyrui, sakau, reiškia, pabūdus naktį ir sakau, Viktorai, kelkis. Tai sako, gerai, kad aš žinau, kas tas Viktoras. Nes apie tai namuose buvom kalbėję. Kad jisai yra labai sunkus, kad jisai dabar komoje, kad yra... Tai ten buvo kita priežastis. Bet, reiškia, tu net pasąmoniai negali atsitraukti nuo ligonio. Šį kartą laidoje tiek. Priminsiu, kad su jumis buvau aš, žurnalistė Gabrielė Grinkaitė ir laida Delfi tema. Likite sveiki. Praėjus keletui dienų po to, kai praėjusią savaitę migrantai pradėjo statyti palapines palei seną geležinkelį Dunkerke, šiaurinėje Prancūzijos dalyje, Davanas Anvaras Mahmudas greitai pasinaudojo progą ir surentė pirmąjį stovyklos restoraną. Restoranas, kurį sudaro medinis karkasas, pagamintas iš netoliese augančių medžių šakų ir uždengtas brezentu, buvo pastatytas per dieną ir yra vos tvirtesnis už palapinę. Antradienį į stovyklą atvažiavo policija, išvaikė migrantus ir išardė jų palapines bei slėptuves. Kalbėdamas prieš pasirodant policijos pareigūnams, iš Kurdistano kilęs 30 metų amžiaus Mahmudas papasakojo, kad žūtbūt stengiasi užsidirbti, nes vasaros pabaigoje atvykęs į Prancūziją kontrabandininkui sumokėjo beveik 1900 eurų. Praėjusią savaitę Lamanšo sąsiauryje apvirto mažiausiai 29 migrantus gabenusi valtis.
Migrantus Lamanšo sąsiauriu gabenantis kontrabandininkai turėtų suprasti, Kurdistane nėra darbo, nėra kaip užsidirbti, tačiau jie prašo didžiulių sumų. Jeigu pradedame skųsti, sulaukiame agresyvios reakcijos. Beje, Mahmudas ir anksčiau bijojo kirsti Lamanšo sąsiaurį. Prieš mėnesį į pakrantę jį atgabeno kitas kontrabandininkas. Ir paaiškėjo, kad Mahmudui teks plaukti su 47 kitais migrantais. Jis persigalvojo. Restoraną jis atidarė norėdamas užsidirbti pakankamai pinigų, kad galėtų plaukti su mažesne žmonių grupe arba apskritai išvengti jūros ir važiuoti sunkvežimiu. Tiesa, dabar migrantai retai kada gabenami sunkvežimiais, nes pasienyje buvo sustiprinti. Kontrolė. Per dieną Mahmudas uždirba 40-70 eurų. Restorane jam padeda du žmonės, per dieną gaunantis 25 eurus. Jie taip pat taupo pinigus kelioniai į Jungtinę karalystę. Kai gyveni savo šalyje, net nuodai tirpsta burnoje, nelyginant medus. Argi yra pasaulyje žmonių nekenčiančių savo mamos ar tėčio? Argi yra nemylinčių tėvynės? Prieš piečiams Mahmudo restorano darbuotojai pagamina kurdišką patiekalą. Iškepė vištų kepenėlių, jie sudėjo į prancūzišką batoną ir pagardino pjaustytais pomidorais bei svogūnais. Dievas sukūrė kebabą ir ačiū Dievui, kad šis patiekalas yra populiarus. Bėda ta, kad mano restoranas nėra legalus, todėl retkarčiais tenka aiškintis policininkams. Naktį, kai neruošia maisto ant dujinės viryklės, Mahmudas jie apsišviečia savo vienvietę palapinę ir žiūri filmus. Taip elgtis pavojinga, bet jam labai šalta. Netoli Mahmudo palapinės yra daug purvo, jo batai nuolatos šlapi. Migrantas sakė, kad nepaisant Kurdistane susikloščiusios situacijos, ilgisi savo šeimos ir gimtinės. Monake šią savaitę startuoja aukcionų serija, kurios metu bus galima įsigyti asmeninius su Chanel dirbusio dizainerio Karlo Lagerfeldo daiktų, tarp kurių garsiosios jo odinės pirštinės atvirais pirštais ir įspūdinga pagalvėlė, ant kurios mėgdavo leisti laiką jo numylėtinė katė. 2019 metais miręs dizaineris neveltui laikomas mados pasaulio ikona. Jis prisimenamas ne tik dėl kūrybos, bet ir unikalaus asmeninio stiliaus. Odinių pirštinių, masyvių akinių nuo saulės ir sniego baltumo surištų plaukų uodegėlės. Pirštinis atvirais pirštais viena iš esminių Karlo Lagerfildo asmeninio stiliaus detalių. Jis nenorėjo rodyti pirštų, bet tuo pat metu norėjo pilnai jais naudotis. Manė, kad taip elegantiškiau ir subtiliau. Taigi slėpdavo rankas, o tos rokerio įvaizdžio pirštinis paskutinis 20 jo gyvenimo metų buvo neatsiejama jo gyvenimo dalis. Pasaulyje talentingasis dizaineris populiarus ir po šiai dienai. Aukcione bus galima įsigyti ne tik daiktų iš asmeninės Lagerfeldo spintos, bet ir baldų bei interjero detalių, kuriais dekoravo savo namus. Aukcionas siūlis varžytis ir dėl Lagerfeldo vaizduojančios statulėlės, pagamintos iš plastiko, metalo ir kristalų. Jos kaina prasidės nuo 5000 iki 7000 eurų. John Baldessari, cet artiste américain. Tuo metu, kai Lagerfeldas kolekcijos pristatymui Grand Pala erdvę transformavo į didžiulį prekybos centrą, įtakingas amerikiečių vakarų pakrantės menininkas Johnas Baldessari sukūrė dizainerio atvaizdą. Kaip matote, jis čia vaizduojamas su prekybos centro vežimėliu, su Chanel prekė ženklų. Gaila, kad paties vežimėlio įsigyti nepavyks, tačiau galima nusipirkti tą meno kūrinį. Tai fantastiška duoklė Karlo Lagerfeldo humoro jausmui. Aukcione bus parduodami ir išskirtiniai dizainerio lagaminai, be kurių jis neįsivaizduodavo savo kelionių. Net 3 Rolls-Royce automobiliai ir 2 chromu padengti svarmenys. Išgirdus Karlo Lagerfeldo vardą, iš karto prisimenama ir katė, su kuria nesiskyrė paskutiniaisiais gyvenimo metais. Joanos Vasconcelos meno kūrinyje įamžinta miaukianti. Tai puikus kūrėjos keramikos ir nerinių darbo pavyzdys. Šis daiktas itin populiarus tarp parodos lankytojų. Po aukciono Monake, kuris vyks gruodžio 3-5 dienomis, jis persikels į Paryžių, o kitais metais į Kelną. Продолжение следует...
Pradėkite savaitgalį su laida Alfo didysis šou, kurioje susitinka visi pasaulio skoniai ir ingredientai. Nauji pašnekovai, intriguojantis eksperimentai ir bandymai. Dar negirdėti receptai bei patarimai, kuriuos lengvai ir paprastai pakartosite savo namų virtuvėje. Kiekvieną šeštadienį, 10 val. Ryto per Delfi TV. Šinkorkos, karčiamos ir makabriškas marketingas. Vilnietis Mykolas Kušelevičius buvo sumanus žmogus. Atidarė smuklę, išvirė alaus ir laukė gerėjų. Bet tie velnės griebtų nesirodo. Tuomet Mykolas nusprendė įgyvendinti rinkodaros projektą. Davė tarnui talerį, liepė nueiti prie miesto kartuvę, nupjauti pakaruoklių pirštus ir atnešti. Nes viena barokinės rinkodaros ekspertė jam buvo pasiūliusi fantastišką idėją. Žiūrėk, kai aikštėje karia nusikaltelius, juk susirinka minio žmonių, tiesa? Mykolas sukluso. Taigi, jei smuklėje turėsi ką nors pakaruokliško ir pas tave žmonės eis. Kai tarnas atnešė nupjautus pirštus, Mykolas ilgai vedžiojo jais ties alaus kubilu. Bet lankytojų smuklėje nepadaugėjo nei tądien, nei po savaitės. Galų gale Mykolas pirštus išmetė ir nusprendė, verčiau pakabinsiu iškabą ir papuošiu duris bei langus. Mykolui priklausė viena iš mažiausiai 50 senojo Vilniaus smuklių. Prieš 400 metų jos vadintos lenkiškais žodžiais – šinkais arba karčiamomis. Tai buvo tikrų tikriausiai to meto komunikacijos centrai, kur žmonės keisdavosi naujienomis. Smuklėse būdavo sudaromi ir verslo sandoriai. Tipiškas tuo metu šinkas įsiteko viename kambaryje. Rastinės sienos, žalia koklinė krosnės ir keli masyvūs stalai su suolais. Ir kaip priklauso bent viena šinkorka. Lietuviškai pilstytoja, o šiuolaikiškai padavėja arba barmenė. Be to šinkorkomis vadino smuklių savininkų žmonas ir moteris, kurios laikė nuosavos smuklės. Šinkorkos rūpindavosi maisto ir gėrimų atsargomis. Alus senojoje Lietuvoje buvo kone pirmo būtinumo prekė, todėl dauguma šinkorkų mokėjo jį virti. Be to jos varydavo degtinę ir gamindavo midų bei neįmantrius patikalius, dažniausiai iš mėsos. Šinkorką prižiūrėdavo ir samdomas moteris, kurios aptarnaudavo lankytojus. Kaip ir dabar, neretas samdinė neatsispirdavo pagundai, ką nors nuvokti. Apsivogusios pabėgdavo, o aršesnės dar ir sumuždavo savo šeimininkės. Muždavo svirnų komunikacijos įkaitę gerėjai. Kartais pakakdavo užvažiuoti į fizionomiją, kartais lūždavo stalai ir birėdavo langų stiklai. Neretenybė nušautas arba kaip kitaip užmuštas alaus mėgėjas. Kartą vienos užupio smuklės lankytojai taip įsisiautėjo, kad išmalė visus langus, išvaikė klientus kartu su savininku ir dar apdaužė jo žmoną. Nukentėdavo ir šinkorkus. Tik paprašai susimokėti, žiūrėk, jau smuklė maištas. Tiesa, pasitaikydavo ir stebėtinai savikritiškų klientų. Tūlas Tomas Žaskovskis po audringo vakarėlio atsidūręs kalėjime atgailavo, kad prisigėręs iškeikė vieną Vilniaus mokytoją. Negana to pareiškė, jei tai pasikartos, prašo mane vėl nubausti. Senoje Vilniaus smuklėse būdavo leidžiama šinkuoti iki kol paskutiniams klientams galutinai aptemdavo akis. O kad tai atsitiktų kaip galima vėliau, šinkų lankytojai dainuodavo. Reikia rėlkos padaryti, kad geriau būtų mums matyti. Nemo nisi mors. Karališkojo žiedo istorija. Jei reikėtų išrinkti įspūdingiausių meilės istorijų kada nors vykusių Lietuvoje dešimtuką, ši tikrai pretenduotų į topo viršūnę. Jos pradžia 16 amžiaus vidurys Vilnius. Tik meilė čia net nekvepėjo. Atvirkščiai, rinkosi juodi debesis dėl prasidėjusio Livonijos karo. Puikiai suprasdamas, kad karai laimimi ne vien brutaliai jėga, LDK ir Lenkijos valdovas Žygimantas Augustas ant diplomatinio žaidimo stalo metė labai ilgai laikytą kozerį čirvų damą. Tai pagrindinė mūsų istorijos heroja Kotryna Jog Gailaitė, karaliaus sesuo. Ją nuspręsta ištekinti už valstybei tinkamiausio strateginio partnerio. Čirvų damos korta tikrai labai ilgai laukia savo eilės. Kotryna jau 36. Tiems laikams skandalingai daug. Paradoksalu, bet ji buvo geidžiamiausia to metu rytų ir šiaurės Europos nuotaka. Jos rankos troško Europos galingiausiai ir įtakingiausiai. Galiausiai 1561 metais Žygimantas Augustas pradėjo derybas su karaliaus Eriko 14 broliu, Suomijos kunigaikščiu Jonu III.
trečioji vaza. Kitais metais Jono vedybos Švedijai tapo nebenaudingos ir Švedijos karalius Erikas 14 vaza broliui vesti uždraudė. Tačiau savarankiškumo siekęs Jonas 3 karalius valiai nepakluso ir atvyko į Kauną toliau derėtis dėl vedybų. Derybos buvo sėkmingos ir Žygimantas Augustas sutiko išleisti savo seserį už Suomijos kunigaikščio. Vestuvės buvo numatytos 1562 metais spalio 4 dieną sekmadienį. Kelias dienas prieš Jonas 3 vaza iškilmingai atvyko į Vilnių. Prie miesto jį asmeniškai pasitiko jo didenybė su savo dvaru. Vykstant per Vilniaus gatves, Žygimantą Augustą ir Joną III vazą sveikino miestiečiai. Svečiams teko pravažiuoti pro specialiai pastatytas triumfo arkas, o prieš įjojant į pilies kiemą, juos pasitiko fejerverkai. Pagrindinė vestuvių ceremonija vyko Vilniaus katedroje. Ceremonija dirigavo Vilniaus vyskupas. Jo akivaizdoje jaunieji užmojo vienas kitam žiedus, kuriuose buvo išgraviruota Nemo Nisi Mors. Niekas išskyrus mirtį. Vėliau šventė persikėlė valdovų rūmus, kuriuose puotauta visą likusią dieną. Po šventinės savaitės Vilniuje sutuoktinių pora išvyko į Suomiją. Nors vėliau jų laukė kelerių metų nelaisvė ir nerimas dėl gyvybės. Abu liko ištikimi vestuvių Vilniuje metu duotam pažadui. Niekas išskyrus mirtį. Stebuklus kūrėme kartu. Tik šį šeštadienį su iki kortele iki šprotai aliejuje tik 69 centai. Iki. Delfi Plus kviečia kalėdas pasitikti su pliusu. Ypatingas šventinis pasiūlymas. Dabar Delfi Plus prenumerata metams tik 20 eurų, o dovanų net 20 pigų eurų kalėdiniams norams. Įsigyk jau šiandien. delfiplus.lt SMS pinigai.lt. Dabar galimas kreditas iki 1000 eurų iki 12 mėnesių be palūkanų. SMS pinigai.lt. Stebuklus kūrėme kartu. Nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele greipfrutai pomelo tik euras 99 centai. Šaldytai produkcijai 20, šviežiai vištienai užauginta be antibiotikų 20, vandeniui 25, o kosmetikai ir parfumerijai net 40% nuolaida. Iki! Ranigas SOS akimirksniu suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą, apsaugo skrandžio gleivinę bei padeda sutrikus virškinimui. Žuvis, ką tik iš žvejų, tiesiai iš Pamario, kaip kas met? Visi jūsų mėgstamiausi valgiai, kad nepritrūktų, kaip kas met? Visiems dovanos, iš visų mėgstamiausių parduotuvių, kaip ir kas met? Kad šventės nevirstų maratonu, mes paruošime viską, kad galėtumėt tiesiog būti, o ne bėgti. Lidl taip gyventi vertę. Pusryčiau, nenuobodžiai. We dance around the Christmas tree and the kitchen smell another sign of harmony. We dim the lights, cuddle up, watch a movie with the wonderful chocolate cup. Home is where the heart is, where it's warm and bright. Kalėdos. Ruošiamės kartu. Švenčiame kartu. Rimi. Seven Bet lažybos. Seven Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
krepšinio aktualijos ir rungtynių komentarai. Kauniečių turi šiandien kažkokių šansų įsirašyti tą pergalę. Krepšinio komentatorius Vaidas Čeponis ir Delfi žurnalistas Gediminas Inčiūra laidoje Krepšinio zona. Daug tokių aukšto lygio žaidėjų, sakyčiau, na, šiek tiek jie tinginiai. Penktadienį, 19.30 per Delfi TV. Daiva Žeimytė, Vytautas Bruveris ir Aurimas Perednis diskusijų laidoje iš esmės. Ar mes turime planą, kaip gyventi su virusu? Mes jį dabar ir vykdom, mes ir gyvenam su virusu. Teisinga atimti nedarbo išmoką iš žmogaus, kuris porą kartų per pusmetį atsisakė dirbti. Nuo pirmadienio iki penktadienio. Nauju laiku. 17.30 per Delfi TV. Esame laidą ir per artimiausią pusvalandį matysite. Postą paliekančiai Angelai Merkel surengta jaudinanti atsisveikinimo ceremonija. Kinijos kerštas, muitinėje stringa kroviniai iš Lietuvos, vyriausybė verslams žada paramą. Joe Bidenas įžiebė nacionalinę kalėdų eglutę. Iš politikos besitraukiančiai Vokietijos kancleriai Angelai Merkel surengta iškilminga atsisveikinimo ceremonija. Jos metu kariai žygiavo su deglais, o grojo Merkel pasirinktos dainos. Viena jų – pankų krikštamote vadinamos atlikėjos Ninos Hagen kūrinys. Vietros ceremonijos metu ir pati kanclerė atrodė itin susijaudinusi. Politinę karjerą baigiančiai Vokietijos kancleriai Angelai Merkel pagerbti surengta iškilminga atsisveikinimo ceremonija. Liko vos kelios dienos iki Merkel darbo kanclerės poste pabaigos. Prie Vokietijos vyriausybės vairo jis stovėjo 16 metų. Kariuomenės ceremonija, kurio šaknis siekia 16 amžių, yra Vokietijos kariuomenės aukščiausios pagarbos ženklas. Paradinės uniformas vilkintis kariai žygiavo neždami liepsnojančius deglus, lydimi pučiamųjų orkestrų, grojusių tradicinius karinius maršus ir pačios Merkel pasirinktus kūrinius. Vienas jų – panko krikštamote vadinamos atlikėjos Ninon Hagen daina. Merkel pasakojo, kad Hagen daina jai primena jaunystės laikus komunistinėje rytų Vokietijoje. Merkel gimė Hamburgo uostamiestyje, bet jos tėvas, liuteronų dvasininkas ir mokytojas su šeima persikėlė į vieną miestelį komunistiniuose rytuose, nors 10 000 kitų žmonių anuomė traukėsi priešingą kryptimi. Per ceremoniją Merkel sakė, kad jos 4 kadencijos buvo kupini įvykių ir dažnai daug iššūkių kelintys metai. Taip pat palinkėjo sėkmės naujai vyriausybei. Nun wird es an der nachfolgenden Regierung liegen. Dabar kitos vyriausybės uždavinys – rasti atsakymus į mūsų laukiančias kliūtis ir formuoti ateitį. Dėl to, mielas Olafai Šolcai, linkiu jums ir naujajai vyriausybei didžiausios sėkmės ir viso ko geriausio. Esu įsitikinusi, kad mes galime tinkamai formuoti ateitį, jeigu nepasiduosime nepasitenkinimui, pavydui ir pesimizmui. O priešingai, kaip sakiau, dar prieš 3 metus dirbsime su džiaugsmu širdyse. Kaip kad dariau aš, gyvendama rytų Vokietijoje ir vėliau. Tokio džiaugsmo širdyje linkiu mums visiems ir mūsų šaliai, taip pat ir ateityje. Dėkoju iš viso širdies.
Artimiausiamis dienomis Vokietijos parlamentas turėtų oficialiai išrinkti kanclerių socialdemokratų lyderį Olafą Šolcą Vokietijoje į valdžią ateinant centro kairiųjų vyriausybei, pakeisiančiai 16 metų dominavusius konservatorius. Apie ceremoniją kalbame su Rytų Europos studijų centro direktoriumi Linu Kojala. Sveiki. Pone Kojala, šiandien bene visos antraštės žyba iš tikrųjų apie tą dainą, apie pankų krikštamotės dainą, kurią pasirinko Angela Merkel. Ar galime sakyti, kad čia yra kažkokia žinutė, ar nereikėtų labai sureikšminti tokios detalės, nors vis dėlto juk visos detalės yra svarbios? Na, kadangi tai pačios kanclerės pasirinkimas ir be abejo, kad tai buvo svarbi ceremonija, tarsi simbolizuojant jos karjeros pabaigą, tai turbūt galima ieškoti tam tikrų prasmių ar tam tikrų apibendrinimų, kuriuos galima būtų daryti šių pasirinkimų ir vidit, kad jie atspindi Merkel asmenybę ir ši daina ir kitos, bent jau atskirus jos bruožus, tokius kaip kad kilmė Rytų Vokietijos, kuri niekuomet nebuvo pabrėžta pačios Merkel darbo metu, bet turbūt visuomet figuravo ypatingai politikos analitikų tarpe, bandant paaiškinti jos sprendimus, bandant suvokti tam tikrą prasme ir jos populiarumą, bandant suprasti, kodėl jinai imasi vieno ar kito sprendimo, ypatingai tų sprendimų, kurie buvo strategiškai reikšmingi. Tai ir šiuo atžvilgiu mes gal galėsime padaryti toli siekiančias išvadas, bet turbūt taip iki galo ir nežinosime, ką Merkel norėjo pasakyti pasirinkdama būtent šią dainą. Iš tikrųjų, tie ženklai galima juos skaityti, ieškoti prasmių. Pavyzdžiui, paskutinis, na, vienas toks ryškesnių darbų Angelos Merkel buvo skambutis Lukašenkai. Galima čia kažko ieškoti, ar jis bandė paskutinę savo tą galę parodyti labai, ar kaip tik tai tiesiog jos darbas ir ji bandė kažką padaryti Europos Sąjungai dar prieš išeidama. Aš manau, tai nėra galios demonstravimas, tai būtų galbūt šiek tiek kiti aspektai išryškėję, jau šiek tiek kalbėjome, jie yra kilusi iš Rytų Vokietijos, jie moka rusų kalbą ir tikrai tai atsispindėjo jos užsienio politikoje, kurie jį nuolatos kartojo žodį dialogas. Dažniau galbūt tai buvo minima kontekste santykių su Rusija ir tai pakartojo ir paskutinėme savo susitikime su Putinu, tarsi manydama, kad net ir dabartinėje vakarų ir Rusijos santykių perspektyvoje tam tikram dialogui nišos yra. Ir ji kaip vėlgi Vokietijos kanclerė, kaip rusakalbė politikė, na, galėjo tarsi šį procesą užtikrinti. Kalbant apie Lukašenką, turbūt ir bandė išnaudoti šią savo stiprybės, galbūt žinojimą to rytų bloko buvusių valstybių arba bent jau iš dalies geriau suvokdama mentalitetą tam tikrų visuomenių, na, jį pabandė tai išnaudoti politiniais tikslais. Ar pavyko ar ne, čia jau turbūt šiek tiek kitas klausimas, bet kai kuriems kitiems Vokietijos politiniams lyderiams, galbūt kilusiems iš vakarų Vokietijos, visuomet ten gyvenusiems, ko gero tokie žingsniai būtų dėl įvairių priežasčių dar sunkiau žengiami. 16 metų tokiame poste, ar įmanoma žmogui po tiek metų tokioje galioje, na, dingti iš politinės padangės, ar to nereikėtų tikėtis ir mes pamatysime Angelą Merkel kituose amplua ir nedingstančią, o vis būnančią kažkur šone, stebinčią ir darančią kažkokią vieną ar kitą įtaką? Aš manau, kad jie liks įtakinga, net jeigu ir neužims svarbių pozicijų, jos žodžiai, jeigu jie bus išreiškimi interviu ar kitą formą, jie tikrai bus girdimi, bet turbūt galime pacituoti ją pačią, kai jos klausia, ką jie ketina pirmiausiai veikti pabaigusi savo politinę karjerą, tai yra išsimiegoti. Akivaizdu, kad ji tikrai yra pavargusi, akivaizdu, kad ji tikrai nori palisėti nuo dėmesio, nori palisėti nuo tos atsakomybės, kuri gulėjo ant jos pečių pastaruosius beveik 20 metus ir nori turbūt ko gero daugiau praleisti laiko su savo šeima, pabūti ramiai. Ir tai tarsi suponuotų, kad tolesnė politinė karjera atrodo pakankamai problematiška, nors pozicijų arba variantų, ko gero per artimiausias 14 metų tikrai pasitaikys ne vienas įvairiose tarptautinėse organizacijose, bet kol kas neturime aiškių požymių, kurie leistų teikti, kad Merkel, kuris nors iš tų pasiūlymų, net ir labai įtakingų ar patrauklių savo prestižo prasme, galėtų labai dominti. Vokietija verčia naują puslapį be Angelos Merkel, bet ar Vokietija verčia naują savo istorijos puslapį, politikos vingis ar bus, ar mes galime tikėtis panašios politikos srovės, tiesiog be Angelos Merkel kanclerės postą?
Na, tikrai keičiasi simbolizmas, nes aišku, kad kanclerė sugebėjo savyje įprasminti daugybę skirtingų Vokietijos politinių srovių, net jeigu ir pati ji buvo krikdemė, tai buvo akivaizdu, kad ji bandė atliepti ir socialdemokratų rinkėjų, ir žaliųjų rinkėjų, ir kitų partijų rinkėjų interesus, ir galbūt tai yra ir jos stiprybė ir silpnybė. Apskritai, Vokietijos politika, ko gero, yra labai stipriai grįsta konsensuso principu. Tai yra nenorima, kad būtų staigus posūkiai daromi politikoje, kad esmingai keistusi sprendimai, kurie buvo priimti anksčiau. Tad ir naujoji koalicija, net jeigu ją sudarys kitos politinės partijos, ko gero, būtent ir norės testinumo ir konsensuso. Bet aišku, kad tai yra naujas puslapis ir ne tik dėl Merkel, bet ir todėl, kad po ilgokios pertraukos ne dvi, ne viena, bet net trys partijos sudaro vyriausybę. Trys partijos, kurios tikrai neturi identiškų pozicijų labai svarbiais klausimais, tokiais kaip finansinė sistema, tokiais kaip užsienio politika. Apšlifavimą mes matėme pasirodžiusiame koalicijos susitarime, bet ko gero politinė praktika tikrai nebus paprasta. Tai daug diskusijų ir daug ginčių, jo labiau, kad Vokietijai, kaip ir visam pasauliu, bent jau vakarų šalims, tikrai šiandien netrūksta dilemų, kuriuose reikia pasirinkti vieną ar kitą kryptį. Ir dar grįžtant prie tos pačios ceremonijos, kuri įvyko, na, jinai buvo visiškai tradicinė, buvo su deglai tamsoje, buvo tos pasirinktos dainos, nes, na, visi pasirenka dainas, kurias nori girdėti. Ar viskas ir vyko visiškai tradiciškai, ar vis dėlto galima pasakyti, kad buvo kažkoks Angelos Merkel prieskonės įdėtas į tai, kas įeis galbūt į kažkokią istoriją, ar bent jau pasakysim, kad tai buvo Angelos Merkel savitumo parodymas šioje atsisveikinimo ceremonijoje? Na, kai kas sako, kad pavyzdžiui, Angela Merkel nepravirko, nebuvo lyg ir ašarų jos akise, kas turbūt gana neblogai prasmina ją kaip labai pragmatiška, galbūt kartais atrodančia šiek tiek sausa politikė, bet tokia politikė, kuri geba pasiekti konsensusą ir priimti svarbius sprendimus arba bent jau išlaviruoti sudėtingų krizių akivaizdoje. Tai toks buvo jos kaip na, mokslininkės, kaip patyrusios įvairių sričių specialistės, ne tik politikės įvaizdis, ir aš manau, kad paskutinėje ceremonijoje jį tik tai dar labiau jį tvirtino. Kitaip tariant, nebuvo toje ceremonijoje nieko, kas būtų pakeitę ilgametę Angelos Merkel įvaizdį. Jį tik tai dar labiau jį sustiprino ir na, uždėjo, sakykime taip, tašką savo politinėje karjeroje, bent jau kanclerės poste. Kalbėjome su Rytų Europos studijų centro politologu, direktoriumi Linu Kojala. Ačiū Jums. Ačiū. O žiūrovus kviečiu keltis už Atlanto. Ten Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas Joe Bidenas įžiebė nacionalinę eglutę. Tad pasižvalgykime, kaip visą tai atrodė. Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Joe Bidenas su žmona Jill dalyvavo ketvirtadienį Baltųjų rūmų kieme surengtoje nacionalinės kalėdų eglės įžiebimo ceremonijoje ir paskelbė šventinio sezono pradžią. Pasibaigus atgaliniam laiko skaičiavimui, eglė nušvito ryškiomis šviesomis, o jos viršūnėje sužibo žvaigždė. Joe Bidenas sakė, kad eglė primena, jog net po šalčiausių ir tamsiausių žiemos dienų gamta atsigaus ir gyvenimas pagerės. 3, 2, 1, Merry Christmas! Pastaruosius 99 metus prezidentai laikosi šios nuostabios amerikietiškos tradicijos ir žiebė nacionalinę kalėdų eglę, nesvarbu ar vyksta karas ar spaudžia negandos. Juk eglė primena, jog net po šalčiausių ir tamsiausių žiemos dienų gamta atsigaus ir gyvenimas pagerės. Tai žėrintis vilties žiburys, raginantis nepasiduoti net sunkiausią akimirką ir atspindintis išties amerikietišką vertybę. Labai svarbu tęsti tokias tradicijas ir nepamiršti šių paprastų tiesų. Dėl pandemijos praradome daug žmonių, bet nemažai ir gavome. Išmokome labiau branginti gyvenimą, pasidarėme geranoriškesni ir pradėjome geriau rūpintis vieni kitais. Ketvirtadienį pristatęs naujas kovos su COVID-19 priemonės, Jungtinių Amerikos valstijų vadovas citavo asmenis, kurių mylimuosius pasiglemžė koronavirusas ir pagerbė kareivius bei jų šeimos narius. Tai pirmasis Bidenų kaip prezidento ir pirmosios ponios šventinis sezonas Baltuosiuose rūmuose. Anksčiau šią savaitę buvo pademonstruotos šventinės puošmenos. Kinijos jūrų uostuose stabdomos prekės iš Lietuvos. Pirminiais duomenimis užstrigo apie 300 konteinerių. Muitinėse nepavyksta užpildyti deklaracijų ir išmuitinti prekių. Kol kas Pekinas oficialiai nepatvirtino sprendimo išbraukti Lietuvą iš muitų sistemos, tačiau įtariama, kad tokie signalai gali būti siunčiami vidiniais nurodymais. Kaip tai atslėps verslui ir ko imsis Lietuvos politikai, domėjosi Augustė Liberytė.
Pavojaus ženklai iš Kinijos. Lietuvos įmonės praneša, jog Kinijos jūrų uostuose stabdomos lietuviškos prekės ir siuntiniai. Muitinės tarpininkai susiduria su problemomis pildant muitinės deklaracijas ir išmuitinant prekes. Nors oficialaus patvirtinimo iš Kinijos nėra, pramonės ir prekybos atstovai sako, jog verslo bendruomenėje jaučiamas didelis nepasitenkinimas. Kol kas nėra Lietuvos muitinės prekių sistemose. Sąrašas įmonių, kurios negali atkrauti prekių į Kiniją ir prekės, kurios yra pakeliui į Kiniją, matyt, turės klausimų išmuitinimo klausimų Kinijos uostuose. Tas sąrašas auga ir didėja. Reikia suprasti kaip žinutę. Laukiame oficialios Kinijos pozicijos, bendradarbiaujame dabar su muitinės tarpininkas ir atstovais Kinijoje. Pirminiais duomenimis Kinijos uostuose užstrigo apie 300 prekių konteinerių, tačiau Radvilavičiaus teigimu skaičiai sparčiai augs, tad įmonėms grėsia milžiniški finansiniai nuostoliai. Įsivaizduokit, iš atplaukiančių prekių kiekis, kai plaukia prekės apie 2 mėnesius iš Lietuvos, arba lietuviškos, tai jų kiekis didėja kaupiasi. Dėl to nebus kur sandėliuoti tenais ir kiekvieną dieną bus nuostoliai. Jeigu situacija neišsispręs, verslas yra pasiryžęs ieškoti naujų prekybos rinkų, tačiau greitai įmonėms atsigauti nepavyks. Na, mes tikimės, kad ilgainiui tos pačios įmonės suras alternatyvas ir kaip prekių importo, tai prekių eksporto rinkose suras šalis, į kurias galima bus tiekti mūsų produkciją, per vieną dieną partneris nesurandamas. Tai yra partnerystės santykiai ir prekybiniai santykiai yra kuriami dešimtmečiais. Šiuo metu verslininkai laukia, tikisi, kad yra laikini trikdžiai, bet visi suprantame, kad kamuoliukas yra diplomatų pusė. Viliamasi, kad valstybė nepaliks verslo likimo valiai ir suteiks finansinę paramą. Tikėtina, kad gali užstrikti ir tiekimas, ir siuntimas, ir gavimas su šitais dalykais, o įmonės jau bus investavusios į tas prekes ir žaliavas, tai tikėsimės, kad ta pagalba neužstrigs. Nežinau, kam jinai bus skiriama, kas ją išsidalins tą paramą ir kokio dydžio, ir abejoju, kad tuos nuostolius padengs. Verslas nieko blogo nepadarė, kad jisai būtų taip, su jo taip elgiamas ir blokuojam. Bet siras išėti. Valdžia skuba raminti verslininkus. Ekonomikos ir inovacijų ministerija jau padidino Invegos garantijų už paskolą sumą iki 5 milijonų eurų. O situacijai keičiantis ministerija reaguos ir pritaikys paramos verslui priemonės. Mes tikėjomės, jo gali būti trikdžių ir įmonėms gali reikėti apyvartinių lėšų. Tai dar lapkričio pabaigoje Invegoje padidinome paskolų garantijų paketą. Iki 5 milijonų įmonės gali gauti garantijų. Žiūrim atvejus rimtai, siekiam padėti kiekvieną įmonę atskirai. Kaip taip, kiek tai galim padaryti. Tuo metu finansų ministrė tikina, jog verslo nuostoliai nėra esminiai. Svertinant situaciją, kiek Lietuva turi santykio su Kinija, tai mūsų eksportas į Kiniją sudaro apie 1% nuo viso eksporto Lietuvos. Tai išties yra, nėra mūsų itin didelė partnerė Kinija, todėl esminio poveikio Lietuvos ekonomikai ir Lietuvos verslui tikrai nenumatome. Savo ruoštų užsienio reikalų ministras kreipsis ir į Europos Sąjungą. Mes atsakomųjų sankcijų įvesti negalime tokioje situacijoje, dėl to, kad mes, sakykime, nežinau, vienos ar kitos kiniškos įmonės iš muitinės sistemos mes išbraukti neturime galimybės, nes muitinės sistemas reguliuoja Europos komisija. Mes esame prekybos savo politiką perdavę Europos institucijom. Ir dėl to manom, kad turėtų tikrai įsitraukti institucijos ir šiuo atveju atstovauti Lietuvą. Į problemą Kinijos uostuose sureagavo ir šalies vadovas Gitanas Nausėda. Jis apgailestavo dėl tokio Pekino žingsnio. Deja, jisai buvo priimtas nepaisant to, kad Lietuva, manau, pakankamai aiškiai pristatė savo sprendimą dėl Taivano atstovybės. Dabar, kuomet jau sprendimas priimtas, tikiuosi, kad vyriausybė įvertinusi situaciją parengs priemonės, kompensacinės priemonės, kurios padės mūsų verslui išvengti skaudžių pasekmių. Dvišaliai Lietuvos ir Kinijos santykiai pašlijo dar vasarą, kai Vilniuje nutarta atidaryti Taivano prekybos atstovybę. Augustė Liberytė, Audrius Gavėnas. Užsienio reikalų ministras sako, kad dėl pagalbos bus kreipiamasi į Europos komisiją. Pasak Gabrieliaus Landsbergio, Lietuva savarankiškai sankcijų Kinijai taikyti negali. Ekonomikos ir inovacijų ministras sako, kad verslai susidūrę su trikdžiais gali tikėtis finansinės pagalbos. Girdime iš verslo, tai yra tas to paties, kas vyko nuo vasaros, tai yra
nepraneštos, neoficialiai niekaip neįteisintos, neįteisinti apribojimai verslui prekiauti Kinijoje. Mes tą jautėm nuo pat pradžių. Tai galiu pasakyti, kad žiūrim atvejus rimtai, siekiam padėti kiekvieną įmonę atskirai, kaip taip, kiek tai galim padaryti. Ir dar prie to galiu pranešti, tai kad kitą savaitę oficialiai kreipsimės ir į Europos komisiją. Dėl to, kad, na, kaip ir prekybos politika, kurios apribojimai yra Lietuvai dabar dalinai ir taikomi, yra Europos Sąjungos kompetencijos dalis, tai prašysime Europos komisijos įsitraukti, ginant Lietuvos interesus ginčia, na, pavadinkim taip, ginčia su Kinija. O tai teisiškai žiūrint, ar jie, na, nepažeidžia įsipareigojimą? Tai iš esmės yra beprecedentinis atvejis, kuomet yra, na, iš dalies sankcionuojama viena iš Europos Sąjungos valstybių. Mes atsakomųjų sankcijų įvesti negalime tokioje situacijoje, dėl to, kad, na, sakykime, nežinau, vienos ar kitos kiniškos įmonės iš muitinės sistemos mes išbraukti neturime galimybės, nes muitinės sistemas reguliuoja Europos komisija. Mes esame prekybos savo politiką, na, perdavę Europos institucijų. Ir dėl to manom, kad turėtų tikrai įsitraukti institucijos ir iš atveju atstovauti Lietuvą. O tai, kad techninis gedimas čia gali apsunkinti? Aš manau, mes matėme ir vasarą tą patį, ar ne, kuomet, na, Kinijos atstovai dažnai kalbėdavo apie tai, kad jie jokių sankcijų neįvedė, čia įmonės pačios nesugeba užsipildyti kokių nors ant popierių ar nesupranta tvarkos. Manau, kad tai yra, na, tam tikras gudravimas yra dėl to, kad, na, paskelbus jau kažkokias tai oficialias sankcijas, tada grėstų atsakomoji reakcija iš Europos komisijos, jau tai tikra. Bet dabar, manau, mes turime tikrai tirti situaciją, išsiaiškinti visą ir vėlgi įtraukus partnerius mūsų ieškoti geriausio atsakymo iš tą situaciją. Aišku, aš taip pat girdim, kad nemažai įmonių persiorientuoja ir mes manom, kad tai yra labai svarbi tendencija, kurią esame irgi taip pat pasiruošę padėti ir pagelbėti tiek, kiek pavyks, ieškoti rinkų ir partnerių demokratiniuose kraštuose. Tai visų pirma, jeigu tai nėra apmaudi klaida, akivaizdu, kad Kinija pažeidžia visas pasaulio prekybos organizacijos taisyklės. Situaciją mes dar aiškinamės, nes jokių oficialių patvirtinimų, kaip ir matyti, neturime. Dabar mes tikėjomės, jo gali būti trikdžių ir įmonėms gali reikėti apyvartinių lėšų, tai dar lapkričio pabaigoje Invegoje padidinome paskolų garantijų paketą, iki 5 milijonų įmonės gali gauti garantijų. Man atrodo, tas yra svarbu, nes ką iš tikrųjų konsultacijose mes girdėjom, jo gali trūkti apyvartinių lėšų. Kaip toliau rutuliosi situacija, tai irgi esam pasiruošę, na, dinamiškai jai besikeičiant reaguoti. Koks tas įmonių skaičius, žinot? Tai dabar yra, matote, sunku pasakyti, mūsų komercijos atašė Kinijoje dirba, tas įmonės, kurios susiduria su sunkumais, kas jau aišku konsultuoja, bet galbūt kai kurie kroviniai dar nepasiekia, mes dar visos informacijos neturim. Paskolų tos garantijos, jos bus vienintelė pagalba ar dar kažkokie svarstami planai? Na, ką tikrai girdėm, kad reikia apyvartinių lėšų ir tam ir yra garantijos numatytos. Žiūrėsim, kaip ta situacija rutuliosis, ieškosim būdų padėti, bet aišku, yra, reikia, na, suprasti, jog Kinijos rinka visada buvo rizikingesnė rinka ir kiekvienos rizikos mes irgi kaip valstybė negalėsim prisimti. Bet dabar dėl tų laikinų nepatogumų, tai tikrai va, ta garantijų priemonė yra, ieškosim, jeigu reikės, kitų diskutuosim galimybių. Kas gali būti dėl prekių, kurias mes įsivežam, importuojame iš Kinijos? Ar gali čia sustoti per tarpininkus, tekti pirkti brangiau? Na, aš tikiuosi, kad viskas bus gerai ir, na, tai vis tiek įvažiuoja prekės Europos Sąjunga, tai tikimės, kad nebus tokių trikdžių. Penktadienį vyriausybė pritarė patikslintam kitų metų biudžetui. Finansų ministrės teigimu, biudžeto esminiai akcentai nesikeičia. Tačiau atsižvelgiant į geopolitinės įtampas ir koronaviruso situaciją, numatyta papildomų lėšų saugumui. Tam papildomai skiriami beveik 60 milijonų eurų, iš kurių kiek mažiau nei pusė krašto apsaugai. Taip pat papildomas dėmesys skiriamas žmonių pajamų didinimui, švietimo susitarimo įgyvendinimui ir skurdo rizikos mažinimui, numatant papildomų lėšų šildymo išlaidų kompensavimui.
Vertinant, ką siūlo Lietuvos vyriausybė dėl išaugančių energijos kainų, tai iš principo buvo sutartas su energetikos įmonėmis, kad jos ima paskolą ir tą kainos piką išdėlioja per ateinantį 5 metų laikotarpį ir dėl ko žmonėm taip drastiškai kainos nekils. Ir taip pat buvo priimti mano minėti sprendimai dėl šildymo kompensacijų metodikos pakeitimo tam, kad na, tikrai socialiai pažeidžiamiausios grupės, kuriom tikrai yra sunku susimokėti už šildymą, jom būtų padidintos kompensacijos ir praplėsta na, gavėjų grupė, kurie galėtų pretenduoti tas kompensacijas. Savaitgalį žiema atrodo dar nesitrauks. Sinoptikai prognozuoja sniegą, tačiau stipraus vėjo nesitikima. Šeštadienį Lietuvą pasieks naujas žemos slėgio sukurys, tad tiek naktį, tiek dieną daugelyje rajonų pasnigs. Vėjas bus besikeičiančios krypties, vidutinio stiprumo, o pavojingų vėjo gūsių jau nelaukima. Daugelyje rajonų vis dar formuosis plikledis. Nakties metu oras atvės nuo 4 iki 9 laipsnių šalčio, šiauriniuose rajonuose nukris dar daugiau iki 10-12 laipsnių šalčio, o po jūryje naktis bus šiltesnė apie 0-3 laipsnių šalčio. Dieną oro temperatūra svyruos nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 laipsnių šilumos. Sekmadienį pasniks jau tik vietomis, kai kur vis dar išliks plikledžio tikimybė. Vėjas jau bus nestiprus, tik ties pajūriu dar pūstels iki 12 metrų per sekundę. Nakties metu oras atvės nuo 3 iki 7 laipsnių šalčio, na, o dieną šils nuo 0 iki 4 laipsnių šalčio. Dabar trumpa pertrauka, po kurios laidoje iš esmės kolegės Daivos Žeimytės Bilienės interviu su Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. O aš su jumis atsisveikinu, linkėdama gražaus savaitgalio, nesušalkite ir būkite atidus keliuose. Iki.